Tai iš tikrųjų, sveiki visi, man teko tikrai labai sunki užduotis atidaryti šitą konferenciją, bet prieš atidarant, kadangi kalbėsime šiandien labai kontroversišką temą, reikėtų kažkaip mums visiems susijungti, turėti kažkokį tai bendrumo pojūtį, kad vis tik tai mes visi esam žmonės, tai turbūt mus visus ir jungia, nesvarbu, kokie yra mūsų požiūriai. Kita vertus, aš turiu ir kitą misiją, kurią man pavedė mano darbovietė ir sakė, kad aš turiu padaryti Oskarų selfie. Na, čia gal nelabai išeis Oskarų selfis, čia gal labiau bus konferencijos selfis, bet tam, kad aš tikrai patvirtinčiau, jog aš buvau čia, o ne kažkur geriau kavą, aš tikiuosi, jūs niekas neprieštarausit, kad tiesiog mes va taip pat įsiamžinsim. Taip, stengite šimtuotis. Mojuokit, tarp dėlį. Nu, sakykim, gal išsirinks. Pradėdama, kadangi kalbu pirmą, norėčiau apsistoti ties sąvokomis, kad mes apsispręstumėm ir žinotumėm, apie ką mes šiandien kalbame. Tai savo pranešime aš vartosiu tokią sąvoką kaip eutanazija ir asistuojama savižudybė. Ir reikia, kad jūs suprastumėt, jog tai yra skirtingi supratimai ir tai yra dvi skirtingos koncepcijos. Pagrindinis jų skirtumas yra eutanazijos atveju tam tikra substancija arba mirtina dozė yra įvedama kito žmogaus. Tam žmogus, kuris ir siekia įgyvendinti savo teisę į mirtį. Asistuojamas už savižudybės atveju yra visai kitoks aspektas. Jam padeda gauti, sakykime, mirtiną dozę kažkoks trečiasis pašalinis asmuo, tačiau tą dozę suvartoja arba įsileidžia jis pats savo. Europos žmogaus teisų teismas dar taip pat naudoja tokį terminą, kuris nėra iš tikrųjų medicininis, aš pasitikrinau, pasiklausiau savo draugų medikų. Tai yra therapeutic abstention arba terapinis susilaikymas. Kas tai yra? Tai labai iš tikrųjų paprasta, pagal teismo logiką, tai yra tiesiog sprendimas nutraukti dirbtinį gyvybės palaikymą. Paliatyvi sedacija, tai sakykime, diamorfino suleidimas tam, kad žmogus nebejaustų skausmo ir taip sakykime, palengvintų jo mirtį. Ir negyvinimo įrašas labai paplitęs ypač Didžiosios Britanijos jurisdikcijoje, kai yra priimamas sprendimas, jog žmogus negali būti gyvinamas, tai jis išreiškia, sakykime, savo valia arba kartais tai nusprendžia patys gydytojai. Ir pereikime iš karto prie abiejų situacijų, tam, kad jūs galėtumėte atskirti tas dvi sąvokas. Tai pirmoji situacija yra labai paprasta. Įsivaizduokit, asmuo patiria traumą po avarijos, to rezultatas yra visiškas paralyžius. Teismas priima sprendimą, remdamasis medikų išvadą, jog iš tikrųjų šį asmenį reikėtų nutraukti dirbtinį gyvybės palaikymą dėl šio asmens. Čia aspektas yra tas, kad dėl šito gyvybės palaikymo nutraukimo nepalaiko sergančio asmens šeimos nariai. Įsivaizduokit, viena situacija yra tokia. Kita situacija, asmuo 20 metų turi tokį sutrikimą, serga maniakinė depresija, angliškai žinoma kaip bipolar disorder, ir jau porą kartų yra bandęs nusižudyti, tačiau nesėkmingai. Jis mano, kad vienintelis būdas nusižudyti yra tai, jog jam suleistų mirtiną dozę, ir tai būtų saugiausias variantas. Jis prašo jam išduoti šitą dozę, tačiau, sakykime, jam nėra leidžiama. Kai mes kalbame apie Europos kontekstą, mes turime suprasti, jog yra skirtingi lygmenys. Tai yra daugia sluoksnė sistema. Pradedant nuo nacionalinio sluoksnio, tada einam prie Europos Sąjungos, kurią sudaro 28 valstybės šiai dienai, ir Europos tarybos, tai yra kita tarptautinė organizacija, kurią sudaro 47 valstybės narės. Ji taip pat turi savo skirtingus organus. Ir tie organai taip pat turi savo skirtingas pozicijas šio klausimu. Kai mes šnekam apie nacionalinį, aš nesieksiu pristatyti visų valstybių, Europos valstybių poziciją. Aš pristatysiu gal įdomesnių arba tų, kurių praktikai išsiskiria iš kitų. Pavyzdžiui, Europoje tik trijose valstybėse yra teisėta eutanazija. Šios valstybės, kaip jūs matote, yra Niderlandai, Belgija ir Liuksemburgas. Įdomu tai, kad nors Niderlanduose oficialiai pagal teisės aktus eutanazija yra leidžiama nuo 2002 metų, tačiau pagal teismo praktiką jinai jau leidžiama nuo 80-ųjų. Belgija 2002 buvo antroji valstybė, kuri legalizavo eutanaziją. Įdomu tai, kad eutanazijos taikymai jinai praplėtė ir vaikams, tai yra neribojant amžiaus nuo 2014 metų. Tiesiog įdomumo dėliai, nuo 14 metų nei vienas eutanazijos atvejis vaikams dar nebuvo įvykdytas. Ir Liuksemburgas, tai 2008 metais legalizavo eutanaziją, tai kaip jūs matote, čia Beneliukso sandrauga, visos trys valstybės legalizavusios. Ir taip pat, kaip jums minėjau, yra kitas konceptas, tai yra asistuojamos savižudybės.
Ir dėl asistuojamos savižudybės paminėčiau bent dvi valstybės. Šveicarija, tai turbūt unikali valstybė ne tik dėl to, jog nuo 42 metų jinai leidžia atlikti šitą procesą, tačiau jį įdomi yra ir dėl to, kad asistuojama savižudybė galima ne tik Šveicarijos piliečiam, bet ir kitų valstybių piliečiam. Vokietija labai įdomu, bet ne praeitą, bet dar praėjusį penktadienį, tai yra lapkričio 6 dieną, parlamentas priėmė įstatymo projekto, kuriuo iš tikrųjų buvo siūloma legalizuoti asistuojamą savižudybę nekomerciniais tikslais. Tai yra, kai nėra kažkokių tai asmeninės naudos motyvų. Tai yra iš altruistinių paskatų. Kadangi mes čia visi galime kalbėti apie daug skirtingų dalykų, bet pakalbėkime ir pažiūrėkime šiek tiek apie statistiką. Daugiausiai turbūt literatūroje, taip pat ir spaudoje jūs rasite atvejus apie Niderlandus kaip labai skandalingą valstybę. Tai tam, kad jūs iš tikrųjų objektyviai galėtumėt pasižiūrėti, kokie yra vis tik tai Niderlandų skaičiai, tai jie yra tokie, tai yra oficialus iš Niderlandų institucijos atsakingas už eutanazijos vykdymo priežiūrą pateikti duomenis. Tai 2014 metais 10% padaugėjo atvejų, tai sudaro 5336, man atrodo, kartu sudėjus tiek eutanazijos, tiek asistuojamos savižudybės atvejų per metus. Taip? Kokios priežastys, kadangi jūs suprantat, jog eutanazija tai nėra, jog tiesiog aš atėjau už gatvės ir sakau, prašau, įleiskite man dozę, aš noriu mirti, okei, ateik čia, mes įleidžiam laisvas. Ne, tai yra labai sureguliuotas, labai skrupulingas procesas, jis yra prižiūrimas, yra tam tikri kriterijai, kuriuos turi įvertinti, taip pat yra komisijos, kurios po to įvertina šitų kriterijų laikymasi. Tai viena iš priežasčių, kada tu gali prašyti eutanazijos, tai yra sunki liga arba terminalinė būsena. Tai tos ligos, pavyzdžiui, Niderlandų atžvilgių pagal statistiką, kaip jūs mato, dominuoja vėžys. Taip pat skandalingai gal pagarsėjęs buvo, jog psichikos sutrikimai, tai 41 atvejais per metus buvo užregistruotas, kuriam buvo įvykdyta eutanazija. Šveicarija, jeigu perėsim prie Šveicarijos, kadangi tai yra teisėtas procesas, asistuojama savižudybė, nėra jokio oficialaus registro, kuris registruotų, tačiau yra kelios asociacijos, kurios veikia būtent šituo tikslu, konsultuoja asmenys, taip pat padeda jiems įvykdyti asistuojama savižudybę. Pavyzdžiui, viena iš tokių asociacijų yra asociacija Dignitas. Tai aš galiu remtis jų duomenimis jie per 2014 metus atliko 204 atvejus asistuojamos savižudybės. Iš viso nuo 98 metų 1900 atvejų. Tai yra skaičiai, tai aš nieko nekuriu, tai yra oficialus, prieinamas šaltinis, faktas, kurį jūs tiesiog galite kiekvienas įvertinti savo, ar tai yra daug, ar tai yra mažai. Taip čia įdomumo dėliai, pateikiu jums ir duomenų, jog Šveicarijos atveju beveik 50% asistuojamos savižudybės yra vykdoma Vokietijos piliečiam. Šveicarijos piliečiam tai sudaro tik tai 8%. Peržiūrėjus nacionalinį, mes galim pereiti prie kito lygmens, tai yra Europos Sąjungos. Europos Sąjungos lygmuo šiuo atveju ir šio klausimu nėra toks įdomus, kadangi iš tikrųjų nėra jokios teisės teismų praktikos, dėl to aš ir per daug neanalizuosiu jokių pavienių, sakykime, bandymų šitą klausimą nagrinėti, kadangi jie nebūtų vis tiek oficialūs. Ir tada pereinu prie Europos tarybos, kurią ir norėčiau skirti daugiausiai dėmesio ir kur iš tikrųjų visas pranešimas ir remiasi būtent šitos organizacijos praktika ir informacija. Tai, kaip ir minėjau, Europos taryba sudaryta iš skirtingų organų. Vienas iš jų yra parlamentinė asamblėja. Ir parlamentinė asamblėja yra priėmusi keletą deklaracijų arba rezoliucijų šio klausimu. Tai nėra vien balsiai priimti teisės, ne tai, kad teisės aktai, bet sprendimai, politiniai gal sprendimai, tai yra tam tikrų asmenų pasirašytos rezoliucijos deklaracijos. Pavyzdžiui, viena iš jų, tai buvo deklaracija 2014 metų, kuomet dalis parlamentinės asamblėjos narių pasmerkė Belgijos sprendimą įteisinti eutanazijos taikymą vaikams. Kita institucija, kitas organas būtų organas, aš vadinu todėl, kad tai yra kompleksinė sistema, tai yra Europos žmogaus teisų ir pagrindinių laisvų apsaugos konvencija, ir ją referuosiu kaip konvencija arba EJTK, bei teismas, kuris yra atsakingas už šios konvencijos priežiūros vykdymą, tai yra Europos žmogaus teisų teismas.
Turbūt daugelis iš jūsų galvoja, kai mes kalbame apie konvenciją. Ar tikrai konvencijoje yra kažkokios nuostatos, kurios būtų tiesiogiai susijusios su eutanazijos klausimu arba klausimu teisė į mirtį arba teisė į asistuojamą savižudybę? Tai iš tiesų mano atsakymas yra vienareikšmis. Konvencijos tekstas, taip kaip jis yra parašytas šiai dienai, jis neturi nei vienos referencijos į teisę į mirtį. Šiame kontekste būtų svarbus du straipsniai, į kuriuos dažniausiai ir referuoja teismas. Tai yra konvencijos antras straipsnis, tai yra teisė į gyvybę, ir konvencijos aštuntas straipsnis, tai yra teisė į privataus gyvenimo gerbimą. Kaip matote, antras straipsnis yra ganėtinai aiškus, kiekvieno asmens teisė į gyvybę saugo įstatymas. Tiek, jokių referencijų į teisę į mirtį. Aštuntas straipsnis sako, jog kiekvienas turi teisę į tai, kad būtų gerbiamas jo privatus ir šeimos gyvenimo apsauga. Šitie straipsniai, žinoma, tai yra tik tai tekstas ir jų tiesioginė ir aiški prasmė yra išreiškiama Europos žmogaus teisų teismo praktikoje. Kalbant apie antrą straipsnį, teismas 2002 metais byloje prieš Didžiąją Britaniją yra aiškiai pasakęs, jog neiškreipiant konvencijos teksto daryti išvadą, jog teisė į mirtį patenka į teisę į gyvybę, mes negalime. Todėl argumentas teismo buvo ganėtinai aiškus, teisė į gyvybę neapima teisės į mirtį. Labai trumpai, kokia tai buvo situacija, tai buvo ponia, kuri norėjo iš tikrųjų įvykdyti, kad jai būtų įvykdyta asistuojama savižudybė arba eutanazija, jinai norėjo, jog tai jai atliktų, padėtų atlikti jos vyras. Tačiau kadangi pagal Didžiosios Britanijos teisės aktus tai yra baudžiamoji atsakomybė, jinai siekia išvengti šitos atsakomybės jos vyro atžvilgių ir kreipėsi į teisėsaugos institucijas, jog jos priimtų orderį, kad jos vyras nebus persekiojamas dėl to, jog jis padėjo jai įvykdyti savižudybę. Tačiau šitą sprendimą, aišku, nepalaikė Didžiosios Britanijos teisėsaugos organai, šitas sprendimas nebuvo palaikytas ir Europos žmogaus teisų teismo, pasakydamas, jog atsižvelgiant į konvenciją, tokios teisės garantuoti šiai dienai mes negalime. Viena paskutinių bylų, tai 2015 metų, visai neseniai priimta šią vasarą, tai buvo Lambert prieš Prancūziją. Jis nėra tiesiogiai susijęs su eutanazija ir čia yra labai svarbus akcentas, todėl kad šitoje byloje teismas labai aiškiai ir labai tiesiogiai pažymėjo, jog jis nenagrinėjo eutanazijos klausimą, bet jis nagrinėjo būtent dirbtinio gyvybės palaikymo nutraukimo klausimą. Tai yra skirtingi dalykai ir kalbėdamas apie dirbtinio gyvybės palaikymo klausimą ir jo nutraukimą, teismas pasakė, jog iš esmės valstybės turi pareigą užtikrinti, jog būtų laikomasi asmenų apsaugos į gyvybę ir turi būti užtikrinta, jog ligoninės laikytųsi ir užtikrintų sveikato, pacientų sveikatą. Nepaisant to, visgi teismas pripažino, jog sprendimas nutraukti dirbtinį gyvybės palaikymą atitinka konvenciją, jeigu yra laikomasi visų atsakingumo ir atsargumo sąlygų. Jeigu iš tikrųjų tai yra motivuotas sprendimas, jeigu tai yra terminalinė būklė, jeigu jau yra aišku, jog iš tikrųjų mes šnekam apie būseną, kai pacientas pats be palaikymo aparatų jis negali toliau palaikyti savo gyvybės formos. Kalbant apie konvencijos aštuntą straipsnį, tai yra, sakykime, tikrai daug platesnis straipsnis ir atrodytų, kaip mes galime teisę į privataus gyvenimo gerbimą pritraukti prie eutanazijos. Tačiau teismas ganėtinai aiškiai pasakė, kad ir šioje Haas prieš Šveicariją byloje, jog asmens teisė nuspręsti, kokiu būdu ir kuriuo metu jo gyvenimas turėtų baigtis, yra vienas iš privataus gyvenimo gerbimo aspektų. Vadinasi, kalbant ir nagrinėjant eutanazijos klausimą, mes galime referuoti į konvencijos aštuntą straipsnį. Čia situacija būtent ir pasireiškia vienu iš tų pavyzdžių, kurį aš pristačiau pačioje pradžioje. Tai yra antra situacija, kai asmuo sirgo tokia sunkia iš tikrųjų forma, tai yra maniakinė depresija, išsirgo 20 metų, bandė kelis kartus nesėkmingai nusižudyti, tačiau pagal Šveicarijos teisės aktus asistuojama savižudybė galima tik tada, jeigu yra pagal receptą išduotas mirtinos medžiagos dozės, išrašyta mirtina medžiaga ir tas asmuo tada galėtų pats susileisti ir suvartoti tą dozę. Čia medikų gal turbūt įdomumo dėliai, kas tai per medžiaga, tai yra natrio pentabarbitalis. Tikiuosi, teisingai ištariau, silinksėkit medikai, jeigu toks yra. Tai iš tikrųjų taip, tai
Tai yra, būtent šią medžiagą yra vykdomas situojamas savižudybė pagal Šveicarijos praktiką. Tai Has byloje pareiškėjas sakė, jog turėtų būti daryta išimtis jo atžvilgių, kadangi jo situacija nors ir netitinka pagal reikalavimus ir negali gydytojais, neranda nei vieno mediko, kuris jam išrašytų recepto, būtent šitos mirtinos medžiagos, kad jis galėtų oriai numirti. Jis sakė, kad turėtų būti šiuo atžvilgiu daroma tam tikrai išimtis. Tačiau teismas buvo ganėtinai atsargus, jis atsargiai vertino visą šitą klausimą. Įdomus aspektas, jau šitoje byloje teismas išreiškia tam tikrą prielaidą, jog gali būti, jog iš valstybių mes galime reikalauti pozityvių pareigų, tai yra imtis tam tikrų veiksmų, jog asmens teisė į mirtį būtų įgyvendinta oriai. Tačiau norėčiau čia priminti, jog tai yra vienas, tik tai prielaida. Ir antra, jog tai yra tik tuo met, kai valstybė pati liberalizavo šitą sferą ir pati leidžia tokią praktiką. Atsižvelgiant į tai, jog tai buvo labai aiškiai sureguliuoti kriterijai ir standartai, kada turėtų būti išrašytas šitas receptas, teismas priejo išvados, jog toks apribojimas, kai privalomas medikų išrašytas receptas dėl mirtinos dozės, jis atitinka konvenciją ir dėl to pažeidimo nėra. Daug įdomesnis atvejis yra Gros prieš Šveicariją. Tai, kaip matote, čia yra dvi datos. Kodėl dvi datos? Todėl, kad 2013 metais buvo tiesiog 7 teisėjų kolegijos sprendimas. Lygiai po metų, 2014 metais, šita byla buvo perduota didžiajai kolegijai, kur nagrinėjo 17 teisėjų kolegiją. Ir čia situacija labai įdomi. Moteriškė, kuri kreipėsi į teismą, jinai neturėjo jokios ligos. Jos nekankino joks nei psichinis sutrikimas, nei fizinis sutrikimas. Jinai tiesiog buvo pavargusi nuo gyvenimo. Jinai buvo gimusi 30 metais. Ir jinai išreiškia, jog jinai nori numirti oriai, jinai jaučia, jog ją apleidžia jėgos, taip tam tikri dėl senėjimo ir dėl seno amžiaus fiziniai, žinoma, pokyčiai buvo, jai buvo daug sunkiau judėti, jinai jautė tam tikrą skausmą, tačiau nebuvo jokios konkrečios lygos, kurią būtų galima diagnozuoti. Ir jinai kreipėsi į medikus, sakydama, kad dėl savo senyvo amžiaus aš norėčiau to recepto, nes aš norėčiau mirti oriai. Ir šitos medžiagos suleidimas yra vienintelis būdas, kaip aš galiu oriai gyvendinti savo teisę į mirtį. Oriai ir saugiai. Įdomu vėlgi pastebėti, jog šita moteriškė bandė taip pat nusižudyti, tačiau nesėkmingai. Todėl toliau jinai prašė, kad tai vienintelis sėkmingas ir sveikas ir orus būdas, tai yra būtent to recepto išrašymas jos atžvilgių, kad jai suteiktų tos medžiagos ir jinai galėtų ją suvartoti. Teismas, nagrinėdamas reikalavimus pagal kokie yra reikalavimai receptui, buvo ganėtinai kritiškas Šveicarijos atžvilgiu ir pasakė, jog nėra aiškus guidelines, nėra aiškių rekomendacijų, kada konkrečiai turi būti išrašytas šitas receptas. Ir būtent dėl to, kad tas reguliavimas, rekomendacijų nebuvimas buvo toks neaiškus, šita priežastis lėmė, jog teismas nusprendė, jog vis tik tai pažeidimas konvencijos yra. Žinoma, šitas sprendimas buvo padarytas 4-3 balsų persvarą. Kaip ir minėjau, lygiai po metų šita byla buvo perduota didžiajai kolegijai ir didžioji kolegija, nagrinėdama, persvarstydama šitą klausimą, nagrinėdama teisinius aspektus, pastebėjo vieną dalyką, tai yra sužinojo vieną dalyką, jog 2011 metais šita moteriškė vienos asociacijos, tai yra ne Dignitas, bet tokia yra ir Exit asociacija, su jos pagalba vis tik tai gavo šitą receptą tos mirtinos dozės ir 2011 metais jinai įvykdė jau asistuojamą savižudybę. Įvertinęs šitus visus faktus, teismas nusprendė, jog tai buvo esminė informacija jo sprendimui, dėl to nustatė, jog pareiškėja slėpdama, nepraneždama, žinoma, pati jinai to jau nelabai galėjo padaryti, bet jos teisiniai atstovai, nepraneždami teismui apie šitą faktą, tokiu būdu piknaudžiavo peticijos teise. Ir teismas atmetė šitą skundą, vadinasi, ir Gros sprendimas prieš Šveicariją 2013 metais, jis nėra įsigaliojęs. Tai yra, mes negalime laikyti jį kaip tam tikrų precedentų arba praktiką, kurią galėtumėm remti. Yra ir kitos bylos, ir ko aš prieš Vokietiją, ir Glas prieš Didžiąją Britaniją, bet aš matau mūsų gerbiama, mano gerbiama kolegė labai žiūri į laikrodį ir aš suprantu, kad mano laikas yra limituojamas, dėl to aš nenorėčiau labai smarkiai išsiplėsti, tų bylų yra tikrai daugiau, jų nėra masiškai, dar būtų galima pavardinti kokias 3-4 bylas, jeigu būtų norinčių ar būtų klausimų, aš mielai jas pristatysiu, tačiau dabar norėčiau prieiti prie išvadų.
Tai išvados yra ganėtinai aiškios, apžvelgusi Europos lygmenį tiek nacionaliniu mastu, tiek ES, tiek ES. Vis tik tai norėčiau preferenciją skirti Europos tarybos, tai yra Europos žmogaus teisų teismo praktikai, kadangi joje mes galime rasti daugiausiai informacijos. Tai Europoje konsensuso dėl gyvybės nutraukimo klausimo nėra. Kadangi nėra bendro konsensuso, dėl to teismas ir negali imtis drastiškų sprendimų ir pripažinti, jog, sakykime, šita teisė turi būti garantuojama arba ne. Būtent dėl tos priežasties yra paliekama plati vertinimo nuožiūros laisvė valstybėje. Kas tai yra? Tai reiškia, kad valstybė pati turi įvertinti savo nacionalinį kontekstą, atsižvelgiant į savo nacionalinį kontekstą, nustatyti, ar jinai visų pirma nori liberalizuoti, o jeigu ir norėtų ir liberalizuotų, turėtų atlikti tinkamą balansą tarp dviejų skirtingų interesų. Tarp privataus gyvenimo gerbimo ir tarp paciento autonomijos. Taip pat čia labai gal įdomu medikam, kadangi mačiau, kad pusė auditorijos yra medikų, kad vis tik tai Europos žmogaus teisų teismas yra aiškiai ir nedviprasmiškai pripažinęs, jog asmuo turi teisę atsisakyti gydymo, net ir tuo atveju, jeigu šitas gydymas turėtų poveikį asmens gyvybės palaikymui. Konvencijos pažeidimas būtų, jeigu tuo, sakykime, vis tik tai valstybė nuspręstų liberalizuoti, kaip tai padarė Šveicarija, taip, ir liberalizuoja šitą sferą ir vis tik tai numato tam tikras galimybės, kada šita teisė gali būti įgyvendinama, tuomet pagal teismo vertinimą teismas analizuotų, ar ši teisė yra iliuzinė ir teorinė. Jeigu būtų nustatyta, jog vis tik tai valstybė liberalizavo, tačiau neužtikrino jokių įgyvendinamųjų priemonių, tai būtų pripažinta greičiausiai, jog tokia teisė yra tik teorinė ir iliuzinė ir dėl to būtų konvencijos pažeidimas. Galiausiai nesvarbu, ką priimtų Lietuva, nesvarbu, ar jinai pasiruošusi ar nepasiruošusi, nesvarbu, kokios yra jūsų asmeninės ambicijos ar nuomonės ar norai, bet kuriuo atveju šitas procesas yra labai jautrus, todėl jis privalo garantuoti įgyvendinamasias priemonės bei prevencinį mechanizmą tam, kad būtų išvengta bet kokio piknaudžiavimo atveju. Dabar norėčiau padėkoti už dėmesį ir perduoti žodį savo kolegom. Ačiū labai.